Oras šiandieną tikrai netinkamas džiaugtis šiltojo sezono teikiamais malonumais, bet tik ne Uostamestyje. Taip su šokiais ir dainomis šiemet pasitinkamas pirmasis atplaukęs kruizinis laineris iš Prancūzijos. Aš iš Prancūzijos, pas mus taip pat buvo labai šalta, bet toks oras tikrai nebėda. Klaipėda daugiau panašiai į žiemą, bet kiekvienas kruizinis laivas turbūt yra panašiai kaip paukštis. Parskrenda ir jisai rodo, kad artėja vasara. 130 metrų ilgio 2020 metais pastatytų laivų atplaukė kone 150 turistų, dauguma jų iš Prancūzijos. Apie Klaipėdą žinau kelis faktus. Lietuvos miestas, buvo žvejų miestas, žinau, turite Raganų kalną, nežinau, ką tai reiškia, bet šiandien jį aplankysime. Norime pamatyti žiemos sodą Kretingoje, truputį pasižvalgyti po šį miestą. 7 dienų kruizo kaina prabangalsuojančiame laive nuo 6 iki 14 tūkstančių eurų. Laivas yra išskirtinis, tikrai yra liukso klasės laivas, super liukso klasės laivas, tai yra 92 kajučių. Iš viso Klaipėdos uostą per šį sezoną tikimasi aplankys 53 kruiziniai laineriai, trečdaliu daugiau nei pernai. Turėsim 10 visiškai naujų laivų ir tikimės, kad maždaug apie 65-70 tūkstančių turistų turėtų atvykti. Skaičiuojama, kad apie 60% atplaukiančių kruizinių lainerių bus didieji, ilgesni nei 200 metrų. Gegužė 6 dieną sekantis laivas, kuris atvyksta į Klaipėdą, yra didelis MSI Poezija. Laivas, kuris buvo pristatytas pernai, kuris talpina virš 2500 keleivių ir tokių laivų bus nemažai. Turbūt pats didžiausias laivas, kuris atplauks 24 metais iš 53 laivų, kurie aplankys Klaipėdą, bus 296 metrų, tai dar šiek tiek didesnis laivas, tai tokie laivai dabar plaukia. Turizmo sektoriaus atstovų teigimu, pernai karo kaiminystėje bijoja keliautojai, šiemet įsidrasino ir atostogoms vėl renkasi Baltijos jūros kruizą. Kruizinės linijos būtent pabrėžia, kad Baltijos kruizai tikrai labai puikiai šiais metais išsiparduoda. Kruizinės linijos prognozuoja tokius rekordinius metus, tai labai tikimės, kad visi laivai, kurie yra užregistruoti, atvyks tikrai pilni. Anot uosto direkcijos vadovo, po kelerių metų į Klaipėdą atplauksiantys laineriai švartuosis naujose kruizinių laivų krantinėse. Dabar esame projektavimo stadijoje, tikimės šiais metais gauti leidimą statybai, šiais metais parinkti rangovą ir šiais metais įkasti pirmą kastuvą. Kruizinių laivų sezonas Klaipėdoje šiemet turėtų baigti spalio pirmą dieną. Kitame į Uostamestį atplukdyti turistų jau planuoja 63 kruiziniai laivai. Reporterė Elvira Sakalauskaitė Laukevičienė, Klaipėda.